Francisco to Berrutis. Can he convert? He can, and one to come. Contact from Meitu. Let's see if we can see it again. Yeah, not a lot in that. Team play and the exclamation mark on it. Player to match up against some of the bigs of Olympiacos. Francisco into Berrutis. Again. Berrutis, yeah. Right through. Francisco slips it in. And just get out. Francisco slips it in. A little think about it there for a moment. Francisco collects. Berrutis wants it. Berrutis. They are dominating. Leading it by 9, 3-12 in favour. That's a beautiful wrap-around feed. And the man who was just checked into the game, Laurinaitis Berrutis. Well, there's another look. Franks him. Ulanovas with a nice screen. Francisco to Berrutis. Berrutis throws it down under the rim. Got to pick up his share of defensive rebounds as well. Second half is underway. Berrutis with a nice little touch. Francisco will find Berrutis, and Berrutis. Now the big attack will come in from Bukevich. This has put too much on it, and there's another. Forrest feeds. Sedekerskis gets rejected at the rack. Bukevich, oh, that cuts. Oh! Get it out of here! Here comes Campasso shaking down Francisco. Oh, Berrutis with a beautiful block from behind. It's worked inside, and that's well finished by Berrutis. Walker's guarded by Kalaitzakis. Kalaitzakis having just come. Francisco up against Juancho. Passed in with ease. The scoop. That is the pick of the bunch. Francisco's 4 assists in the first 4 minutes. Eventually finds Francisco and now rolls, and Berrutis with the throwdown. Take momentum back, thank you very much. But now Berrutis with the big block make. Came after that. Probing, seeing up the alley-oop! Wow! For Berrutis! Anyway, Francisco, free throw line whipped into Berrutis, the fake and the finish. That was nice. 5 on the shot clock here. The alley-oop works well. Well, we're heading to timeout soon, no doubt. Berrutis trying to give his team. Berrutis in front of him. Shorts has it knocked down again, but Kavicius will take on Nadir Efi. It won't go, but it'll be the real man, Berrutis. Yes, he can now. Hangs it up there. The alley-oop, Berrutis says thank you very much. 8 points, 8 rebounds now for Berrutis. What a season Melvin Agincha has had, the youngster. Nice feed, Berrutis. Oh, trying to get away from Jackson. Goes one way, then moves and hangs it up there, and Berrutis throws it now. Berrutis is making a bit of a nuisance of himself here. We'll get that back as well, and even more of a nuisance. Giedraitis hangs it up there, the alley-oop for the lawman. And oh, lovely, beautiful pass, Francisco to the... Seeking to end the season on home floor with a bang, and my goodness. Cross to Brazdeikis, feeds inside Berrutis, the turnaround bucket in. Lekavičius labai pagyvino žaidimą, Žalgirio vyrukas, Berrutis taškai. Lekavičius prieš Abdulą Ahmedą, atgal Smailagičiui. Smailagičius Berrutis. Oh, Berrutis! Daug žaidimo su kamuoliu. Geras perdavimas Menikui, šis kabina kamuolį Berručiui ir kone ideali Žalgirio ataka. Matysim ar pasiteisins Stenionio išleidimas į aikštę, Berrutis iš viršaus. Sukeitimas ginamaisiais, bet iš karto, kai netaiko Stepato, Lietkabelis dviese, ateina pastinka Francisco ir čia. Martynas Varnas atsako savo dėjimu, na tokiu taip pusiau dėjimu. Uždėjus kamuolį ant lanko. Wow, koks Francisco stoikumas. Šiandien pradeda rungtynes taip, gražiai. Berručio gražus blokas Mindaugui Girdžiūnui. Kai tiek yra pramestų baudų, komandos pataikymas tiek Eurolygoje, tiek Betsy taukėje yra apie 60-70%, tai daug yra lengvų taškų, o čia Laurynas Berrutis. Lukas Lekavičius metas į greitą ataką, na ieško tos energijos Andrėja Trinkierį. Berrutis! Čia dar net gerokai nulenkė krepšio konstrukciją. 0 ir 2.
Dviem daugiau. Birutis nutraukia matematinės diskusijas. Nepavyksta Kupšiui pasiekti kamuolio. Brazdeikis įsirašo atkovotą kamuolį puolime. Menekas. Perdavimas Laurynui Biručiui ir Paul Romančenka raičiojasi ant parketo. Žalgiris labai gražiai užbaigė ataką. Tai tikrai byloja, kad labai tolygiai pasiskirsto tie skaičiai. Ir Žalgiris kokiu įspūdingu būdu. Rekedavoskai norisi mėsos. Breidi Meneko perdavimas Laurynui Biručiui. Jis pataikė pirmus 2 savo tolimus metimus. Vėliau 2 prametė, dabar prideda 3-ąjį 11. Johnsono taškas. 2! Kauno Žalgiris rodo, kad jie taip pat išėjo nenusiteikę juokauti. Personalitėse šiauliečiams reikėjo dar sužaisti 10 rungtynių ir patekti tarp 4 komandų. Štai va taip pat. Ir tai, kad Saulius Kulvietis vėlgi gražus perdavimas ir savalaikis Lauryno Biručio dėjimas, tai šiauliečiai ką, jie daugiau bando iš tų dvitaškių. Tikrai Mindaugas Kupšas čia įspūdingas Biručio dėjimas. Gražiai įsibėt rungtynių pradžia, o Žalgiris. Žalgirio persvara mažėja iki 20. Birutis. Savotiškai prieš žmogaus prigimtį. Kai tu jau atrodo, kad tą darbą sprendė ir esi padaręs, kaip čia jį padaro Laurynas Birutis. Jeigu šiuose rungtynėse Jonava pernelyg realiai gal ir nesitikėjo kovoti dėl pergalės, Dominikas Briutonas buvo pagrindiniu to kaltininku. Čia vėl praeitoje atakoje, tiesiog man oi, kaip gražiai pakabintas. Čia Mikaelis Kirvesas, toks epizodas gynyboje. Oi! Čia Krakenovos, kai norisi mėsos, mums mėsos ir pasiūlo Laurynas Birutis ir jo blokas pirmajame kėlinyje. Oi. Simas Jarumbauskas, čia Bogdanas Plisniukas. Dar kurį laiką be jo, nes Jonaviečio čia Francisko kabina kamuolį Biručiui. Tu žaidi prie Žalgirį, faktas čia triuškinanti nesėkmė, bet turbūt, kad kažkas didelės tragedijos nedarys Jonava iš šitų rungtynių. Čia gražus epizodas, Biručiui pakabintas kamuolys. 2 iš 25 tritaškus pataikė Mažeikiam Basketball Maut košmaras. Košmaras Guobų gatvėje, Laurynas Birutis. Jo, dėjimas iš viršaus ir Dovydo Giedraičio pakabintas. Prameta, Birutis stoja kamuolį. Oi, gražiai. Ir dar vienas dėjimas. Atsako pavelkai tuo pačiu Birutis dar rodo. 13 po Lauryno Biručio užtikrinto starto pirmajame rungtynių ketvirtyje. Francisko pakeitęs stiliuką savo šukuosenas. Labai krenta į akis. Labai tvirta buvo Zeino Watermano pražanga. Na ir kitas dalykas, jo kamuolį atgavo į savo rankas, o dabar Francisko dar tokį paserviruoja perdavimą, suranda laisvą Birutį ir dėjimas iš viršaus. Aukščiausia klačia, taip kad praktiškai visą penketą išskyrus Lonnie Walkerį. Pakeitė Brazdeikis, prasiveržia pro tubelį, puikus perdavimas Biručiui. Turbūt iš teisėjo, tai Gytis Vilius perspėja Birutį už būtent šį aštrina žaidimo. Ignas numeta kamuolį Laurynui Biručiui. Ten atrodo, kad ir gal prasižengti bandė anksčiau ryto krepšininkai, bet tai daro. Sužaidė puikias rungtynes ir savaitės viduryje prieš Manisa Basket. O čia jis nesužaidžia puikiai gynyboje. Laurynas Birutis leidžiasi link krepšio, po 2-2 derinio sulaukia gero. 50% salės būdavo žaliai apsirengę, dabar ta situacija kardinaliai kitokia. Ne Žalgirio fanų sektoriui tą retai išvysi. Laurynas Birutis 2+1 ir kokios emocijos. Užvedinėja Birutis Green White Boys tribūną ir Žalgiris Twinsbet arenoje girdima tikrai garsiai. Oi. Labai realu. Vėl jis veržiasi, Na tiesiog žiūri Utenos komandai, žalgiriečiai jau padaro jie dar vieną fantastišką epizodą. Ir čia vėl gerai, suvašti kamuolys iki Lauryno Biručio. Antras Žalgirio šansas Francisko nuo parketo Biručiui, o dieve. Žalgiris, o čia įsirašys taškus. Išgirdo tave Laurynas Birutis tikrai pakankamai arti aikštės. Taip, tiek savaitės viduryje, tiek žinoma ir savaitgaliai laukia mūsų su krepšiniu. Laurynas Birutis iš viršaus. Sirvydis. Birutis. Perdavimas į kampą. Giedraitis.
Kaip lengvai atrodo iš šono. NKL iš viso buvo išmetęs 122. Tritaškus pataikęs 26. Lietuvos krepšinio lygoje kol kas 1-1 čia. Laurinas Birutis perima kamuolį pats. Bėga į greitą ataką ir stipriai sutrukdyti varžovui. Darė, ką galėjo Zdanavičius. Birutis prameta iš geros padėties Urkis. Oi, kaip stabdomas dabar Urkis. Iš Birutį. Užmindamas 3 taškų liniją meta Čižauskas. Susikurti gerus metimus, kokybiškus metimus Mažeikiams yra užduotis praktiškai neįmanoma. O čia dar vienas perdavimas dabar jau per visą aikštę ir Laurinas. Nėra Arno Butkevičiaus, kuriam suteikta pagalba. Lukas Lekavičius taip pat gydosi traumą. O čia puikiai įvestas kamuolys ir 2 taškai su pražanga. Dabar abi sumestos baudos. Ulanovas. Ir spėja pataisyti komandos draugo metimą Laurinas Birutis. O pasirodė 2 puolėjai. Birutis. Ir 2+1. Nespėja užsimti padėties Darilas Duala ir Birutis galingai užbaigė 3 kėlinį, solidžiai pradeda 4. Andrėja Trinkeri buvo išvarytas iš aikštės po 2 techninių pražangų. Parodo, kad įtampos buvo nemažai. O čia Laurinas Birutis, jo blokas, Aizija Vongas. Ir dar 2 Žalgirio taškai. Prieš lengvesnį Rupštavičių, geras perdavimas Biručiui. Ir vėl, jeigu kalbant apie geras, negeras, Francisko tarp 2 varžovų užmeta kamuolį Biručiui ir toks plaktukas. Vyras Ulanovas baudos metimo skirto už techninę pražangą nepataiko, bet Laurinas Birutis. Francisko į baudos aikštelę, perdavimas Laurinui Biručiui ir šis iš viršaus 2 rankom. Aukštai, užtvarą stato Laurinas Birutis. Pacevičius stepauti ir nespėja iš jo sugrįžti. Ten Janavičiaus pagalba. Išlieka didelė problema tiek Pacevičiui, tiek visai Klaipėdos komandai. Francisko, geras perdavimas Laurinui Biručiui ir čia jau prancūziška kūryba. Kažkiek sako ir apie fanų tikėjimą, sakykime, ar plačiosios visuomenės tikėjimą savo komandą, o čia Birutis ir daro sėkmingai, dabar suteikdamas 3 taškų, ankstyvo pranašumas į bet. Francisko Biručiui ir Kauno Žalgiris ir vėl baudos aikštelėje ir vėl užtikrintai užbaigta ataka. Lizniukas palieka Smailagičių už nugarį, bet susiduria ten su nepramušama siena. Jarumbauskas lygęs prieš Francisko. Butkevičiaus pagalba, geras perdavimas, bet Laurinas Birutis Lizniukas prameta iš po krepšio. Brazdėkis šiek tiek pramiegojo Lizniuko kirtimą, bet nepataikė ukrainietis iš po krepšio. Laurinas Birutis iš viršaus. Briutonas ir pirmajame, va čia prieš Butkevičių pataikė labai daug sudėtingų metimų. Čia dar vienas Biručio dėjimas. Arlauskas atakuoja Sirvydį ir bandymas atlikti perdavimą baigėsi dar viena Jonavos klaida. Sirvydis kabina kamuolį Biručiui. Top Childresas vyktis po krepšiu. Čia Laurinas Birutis lengvai ir nesunkiai 2 taškai su pražanga. Leidžia tolimą metimą. Francisko, kaip suranda Lauriną Birutį. Deividas Sirvydis likęs čia prieš Inoką, Birutis po krepšių su Sargiūnu ir čia 2+1 išpildo maksimaliai situaciją Žalgiris. Čia Sirvydis gražiai. Tiek tribūnose, tiek ant parketo iš būtent Žalgirio ekipos. Birutis atkovoja kamuolį puolime ir springsta ir stringa. Birutis iš viršaus ir kas? 15-4 Žalgiris. Tikrai 9% atakuoja trečiam kėly čia, Tupelis įvedė krepšinę taikliai. Ir Žalgiris apsikovoja kamuolį Laurinas Birutis. Martyno siela yra ryto variklis šiame sezone. Birutis 2+1. Laurino Biručio, koks agresyvus epizodas, koks agresyvus žaidimas prieš Artūrą Gudaitį. Suranda Greivsas Gudaičiui be pražangos. Pamatė ir Žalgirio trenerių štabas taip pat.